išleisti į partizaninį karą, tai reiškia išleisti į tamsą, į šaltį, į darganą, į nežinę ir greičiausiai į mirtį. Pagrindinė apsauga buvo malda. Todėl motinos į marškinius įsiūdavo šventintos duonos trupinių. Ant kaklo dėjo kabino kryželį, škaplierių, įduodavo rožančių maldaknygę. Ir žinoma, laimindavo ir jau sutemus tyliai, niekam nematant, palydėdavo į mišką. Žinoma, motino širdis varstė skausmo kalavijai. Partizano vado Juozo Lukšos šeima išleido 4 sūnus į karą. Įsimenė motinos pasakyti žodžiai: vaikai, nedrįskit ne vienas pasiduoti bolševikams gyvas. 3 sūnus, Juozas, Jurgis ir Stasys, žuvo. Išgyveno 1 sūnus, Antanas.